спасибо visavimo karininkas, pulkininkas Rupšys, to pačiu. Toliau turėsim stovyklavietės apžiūrą. Skatinantį mūsų saugumą, mes galim jo šaudyti ir atbaidyti galimus priešus. Abo karių, išminavimo grupės karių, tai kokie jos turi būrių vadai. Patenkinti, kad aš apie 15 buvo. Tai didžioji dalis šautuvų yra padaryta iš polimero. Sekantis yra vidutinis kulkosvaidis FMAG. Tai buvo spekbotas išskirtas iš temperatūros ir vietovės. Tai bendras LK ir pamatyjų produktas, ginkluotis formelis, metinės konstruotas. Čia tas, kur buvo išgirtas visuose spalduose. Tai turbūt kitas pats pats, tai padėlonsuosim tiesioginim vaizdą štabe. Jūs. Pinių patrulį, afganų kariuomenės ir mūsų pago karių. Kaip matote, patronis bendromis pajėgomis reaguoja į priešų ugnį. Pagalvokai. Pagalvokai. Operacijų koordinavimo centro ir saugumo pajėgas. Sužeistas karys. Teko lankytis ne vienose vertinimuose pratybose. Aš turiu iš tikrųjų pasidžiaugti, kad mūsų kariai yra gerai pasiruošę, atlikę tais užduotis namų, kurias reikia atlikti. Perėmė patirtį iš ankstesnių jau pagų ir jeigu stebėjote, matėte, yra pakankamai geras operatyvumas, susiklausimas tarp įvairių padalinių. Ir aš tikiuosi, kad ši 17 pagų grupė atliks užduotis gerai ir suteiks pagalbą Afganistano vietiniai valdžiai, vietiniam saugumo pajėgom ir mes sėkmingai perduosim atsakomybę už Goro provinciją Afganistano saugumo pajėgom ir vietiniai valdžiai ir galėsim sugrįžti įvykdę savo užduotį, kurias kėlėme savo kariam šiuos daugiau kaip 8 metus. Taip ir tos 8 metus patenkinti, ar ne? Aš manau, kad iš tikrųjų Lietuva gali didžiuotis tą, ką padarė, su ribotais resursais. Ir jeigu teko matyti reportažus ar kam nors lankytis Afganistane, tai kaip atrodė Goro provincija prieš mums atvykstant, kada iš tikrųjų tokių tarpgenčinių išpolių teroristų veiklos buvo žymiai daugiau, saugumo lygis buvo žymiai menkesnis, pati Goro provincija buvo ypatingai skurdi ir atrodė labai skurdžiai ir kaimelė, ir net Čekčerano miestas, jo faktiškai nebuvo jokių socialinių įstaigų, o dabar mes matom ir išasfaltuotą gatvę, ir statytą ligoninę, ir vaikų namus, ir žymiai rimtesnį saugumą, kurį užtikrina ir mūsų kariai, ir jau parengtos Afganistano nacionalinio saugumo pajėgos, policija, vietiniai gubernatoriaus valdžia, todėl galvoju, kad iš tikrųjų mes padėjom afganistaniečiam ir patys įgyjom neįkainuojamą patirtį per tuos tarnybos metus Afganistane. Iš tiesų iššūkiai pasikeitė ir
šitai PAK 17 grupiai tenka naujas iššūkis užbaigti operaciją. Tai yra ruoštis atsakomybės perdavimui afganistaniečiams ir sėkmingai sugrįžti namo. Iškia, kai pradėjome operaciją, tai yra atvykimas, įsiskleidimas, bazės įkūrimas, o bazę įkūrėme smėlynę, iškia, plikoj vietoj, nuo nulio, o dabar visą tai reikia, kaip sakant, sėkmingai, suplanuotai, sukraut, sudėliot, saugiai sugražint karius namo ir tai yra taip pat operacija. Tai turi būti iš anksto suplanuota ir aš manau, kad šis PAK 17 kontingentas su tuo susitvarkys, bet niekada negalima atsipalaiduoti iki pat pabaigos. Iki kariai sugrįž namo, atsipalaidavimo jokio negali būti. Tai jie tą supranta ir to mes iš jų reikalausime, važiuosime, juos, kaip sakant, painspektuosime, lankysime. Taip kad tikimės, kad viskas bus gerai.